Labas rytas visi prekiautojai, noriu pasveikinti šiandien su, kaip sakoma, prekiautojų švente, tikrai nuostabi diena, Amerikos bedarbystė šiandieną, 15.30, tai visi, kas turim galimybės, rekomenduočiau pastebėti. Pastebėti reiktų visų pirma dėl to, kad na, daugelis investuotojų jau kurį laiką tikisi, kad išeis geri bedarbystės duomenys, na ir tam iš tikrųjų aš net pats ieškojau vakar argumentų ir galiu pasakyti, suradau labai daug argumentų už ir netgi buvo daugiau už negu prieš. Na, jeigu kalbam apie argumentus, tai visų pirma reiktų paminėti, kad pastaruoju metu bent jau išėjo gana geri PMI duomenys, tai yra kainos gamybos indekso duomenys, tiek paslaugų sektoriuje, tiek gamybos sektoriuje. Tikrai šie duomenys yra gana geri ir tokių duomenų, na, jau turbūt kokių metų bėgė mes nematėm. Antras dalykas, kuris man labai patiko, tai bedarbystės paraiškos. Taip, tai yra bedarbių skaičius, vidutinis per paskutinis 4 savaitės buvo mažiausias, galima sakyti, nuo 73 metų, tai yra 1973 metų. Tai reiškia, kad bedarbių mažėja iš esmės. Na ir dar vienas dalykas, kad pastoviai na, prašančių, sakykime, bedarbystės išmokų irgi sumažėjo ir sumažėjo iki 2000 metų lygio. Tai reiškia, vėlgi mes turim skaičius, kurie na, jau senokai nematyti ir na, 15 kažkas nematyta gal net jau 40 metų. Taip. Ir suprantama, šie skaičiai sako, kad ekonomika Amerikoje iš tikrųjų gerėja. Dar vieną skaičių pasakysiu, tai yra toks Consumer Confidence, vartotojų pasitikėjimo indeksas, jisai irgi yra labai aukštam lygi. Na ir galima sakyti, jisai 9 metus paėmus yra čia aukščiausiame lygyje. Dar yra vartotojų sentimentų indeksas, kuris skaičiuoja Michigano universitetas. Jisai irgi yra 3 mėnesių aukštumose ir vėlgi tai rodo, kad na, visas, kas susiję su bedarbystė, na, įdarbinimu, visi tie rodikliai rodo, kad yra viskas tvarkoje Amerikos ekonomikoje, na, ir ta bedarbystė turėtų mažėti, o darbuotojų būti darbinta pakankamai. Na, vienintelis dalykas prieš, tai yra tas rodiklis, kuris išėjo trečiadienį, taip mes matom, išėjo ne žemės ūkio sektoriuje, privačiam būtent sektoriui įdarbintų naujų sukurtų darbo vietų skaičius, na ir jisai buvo mažesnis 154 tūkstančių. Na, čia galima pasakyti, kad 400 tūkstančių kompanijų dalyvauja šitų duomenų rinkime, na ir jų duomenys trumpai atspindi tai, kas vyks. Dėl to iš esmės mes turim daugiau už, kaip sakoma, kad išeis geri duomenys šiandien bedarbystės. Būtent bus sukurta daugiau tų darbo vietų, na ir tas skaičius 171 tūkstantis tikėtina, kad jisai yra realu. Bedarbystė turėtų nepasikeisti, na, o bendras pajamingumas, jeigu iškiaus iki 0,2, jeigu dar netgi sakyčiau iki 0,3, tai mes galime tikrai stipriai tikėtis didelio dolerio brangimo. Na, dar šiandieną iš naujienų 11.30 išėjus Didžiosios Britanijos gamybos, tai yra produkcijos augimo procentai, tai yra ar augo ar krito, na, bent jau tikėtina, kad išeis geri rodikliai, nes visi Anglijos rodikliai šiuo metu geri ryšim su tuo, kas žinant, kad svaras nuvertėjo ir jų prekių paklausa šiek tiek pakilo. Na, o dabar pažiūrim, kas vyksta grafikuos. Taip, euras, matom, buvo suformavęs tokį trikampiuką, ta trikampiuką panašu, kad jau pramušinėja žemyn. Pasakysiu dar tokį dalyką, sužinojau naujieną, jeigu amerikonai, buvo tarsi kalbos interpretuotos Dragio, kaip kad, na, tarsi jie nedarys jokių skatinimų, tai vakar vienas iš Europos Centrinio banko darbuotojų pareiškė, kad tiesiog žmonės netaip suprato Dragio išsakytas mintis ir iš esmės yra planuojami būtent
tam tikri stimuliavimo paketai. Ir tai sudavė, na, sakykime, tokį eurų smūgį ir dėl to euras šiuo metu krenta, nes vis tik tai jeigu bus tas paketas, o tikriausiai jisai bus net ir šiais metais, žinant, kad Vokietijos ekonomikoje šiuo metu augimo didelio nėra, na ir visa Europos Sąjunga, galima sakyti, neišlipa iš infliacijos duobės, tai suprantama, kad euro šiuo metu pirkti kaip ir logikos nėra. Dėl to vėlgi žiūrim į pardavimą, na ir jeigu tikėt, kad technika parodo anksčiau viską prieš naujienas, tai bedarbystė turėtų ir čia, matome, išeiti gera. Jena, vėlgi, jos doleris, tai yra brango jenos atžvilgių labai stipriai ir šiuo metu brangsta 7 dienas iš eilės. Tas buvo šiandieną toks truputį tokia nedidelė korekcija ryte, bet iš esmės brangsta toliau, na ir aš manau, jeigu šiandien išeis geri bedarbystės duomenis, tikėtina, kad pasieksim 105, galbūt netgi 106, ten yra savaitinis pasipriešinimas, taip, tai 106. Na, o jeigu jau ir įspūdingi kažkokie tai duomenys išeis, galim tikėtis iš 100 netgi 7 jenų už dolerį, tai yra į kitos vietos. Tačiau labai iš karto pasakysiu, tie, kurie planuojat prekiauti šią valiutos porą ir planuojat pirkti per Amerikos bedarbystę, rekomenduočiau visus sandorius užsidaryti bent jau šiandieną, todėl kad pirmadienis Amerikai bus nedarbo diena ir suprantama, kad pirmadienį greičiausiai bent jau šita valiutos pora darys korekciją, kurios, na, jau visi lauk. Šiaip didžiausia, kiek žiūrėjau istorijoje, buvo 10 dienų kilimo tendencija, na, po to prastai bent jau seka 1-2 dienų korekcijos. Tai vėlgi, nes jau turim 7 dienas, na, ir tikėtina, aš apskritai galiu pasakyti, kiek stebėjasi su valiutas, 7-8 dienos, tai yra maksimumas, na, iki 10 dienų, kai jau reikia galvoti apie tos valiutos korekciją, na, ir pirkimus reiktų žiūrėti atsargiau. Šveicarijos frankas matom irgi, jeigu ir buvo tas savaitinis toksai trikampiukas, tą trikampiuką panašu, kad jau išmušė į viršų, na, išmuš greičiausiai, ypač jeigu ir bus gera darbėdarbystė, tai suprantama, kad doleris dar brangtės ir turėsime kylančią, kaip sako, tendenciją. Na, čia, kaip sako, nieko ypatingo nėra. Kanados doleris, na, nepaisant naftos brangimo tolesnio, taip, mes matom, naftą užbrango jau net ir 50,5 dolerio kainuo, Kanada vis tik tai silpsta. Prastokį buvo Kanados iš esmės duomenis ir vėlgi, aišku, čia tas silpimas, jisai susijęs daugiau su pačiu dolerio stiprėjimu, kurį visi perka ir visi tikisi vis tik tai tų palūkanų kėlimo gruodžio mėnesį. Tai suprantama, kad greičiausiai, kad aš sulauksiu to pramušimo į viršų, na ir vėlgi, žinant, kad išeis, jeigu gera bedarbystė, tai viskas pagal techniką sutampa, čia nebuvo užbaigtas tiklas iki palaikymo linijos tam kylančiam trikampyje, na ir suprantama, išmušimas būtų logiška seka. Naujosios Zelandijos doleris, vėlgi pasakysiu, neuždariau pozicijos, todėl kad pasidaręs analizę supratau, būtent vakar man tiesiog jas neuždarė per vieną punktą, jeigu tiksliai pasisakyt taip, kas norėjot, prekiavot, užsidarėt naktį, viskas tvarkoj, čia kaip ir problemų nėra, tiesiog pabandysiu palaikyti, nes matau, kad visos tendencijos rodo, kad išeis gera Amerikos bedarbystė, na ir kaip sako, be rizikos stoposai perkelti jau į pliusinę zoną, kad kompensuotų visus lopus, manau, arba aš tą poziciją užsidarysiu su, sakykime, minimaliu pelnu, arba tiesiog turėsiu, na, kelių tūkstančių dolerių ar 1,5 tūkstančio dolerių didesnį pelną. Tai vėlgi, šiuo atveju tai nėra tas pats kaip, na, šiuo atveju bent jau nieko tikrai neprarasiu, o tokiu pozicijoje prikiauti naujienas man yra daug komfortiškiau, negu kad išstatinėti buy-sell stopus. Australijos doleris, matom, krinta toliau, pramušė vakar iš tikrųjų tą liniją, tai yra 0,76, nukrito iki 0,7550, na ir artimiausias tikslas yra 0,7532. Na, kas irgi sako, kad turime kristi ir turėtų bent jau, na, Amerikos bedarbystė išeiti šiuo atveju tikrai gana gera.
Euras jena, čia vėlgi, na, rašė Simas vakar turbūt apie pardavimą dėl susidariusio štai čia dvigubos viršūnės, matom, iš tikrųjų nukrito. Na, rinka šiek tiek šį kartą padarė tokį šposą, tai yra darė klaidingą pramušimą į viršų ir vis tik tai atidirba tą dvigubą viršūnę vėliau. Tai vėlgi euras jena lygiai taip pat kaip ir USD JPY kyla jau kelias dienas į priekį, na ir vakar buvo bene jau paskutinė diena, kai nustojo kilti euras jenos atžvilgiu, na iš esmės nustojo kilti, kaip minėjau, dėl tų pačių priežasčių, kad būtent Europos Centrinio banko darbuotojas paaiškino, kad na, vis tik tai bus kažkokie tai skatinimo paketai būtent Europos Sąjungoje ir suprantama, tai susiję su euru ir euras automatiškai pats pigo. Na ir dabar įdomiausia dalis, tai yra svaras. Svaras, matom, nukrito fantastiškai per naktį nukrito žemyn. Jeigu kam ir sakiau, kad 1,2,5, tai realiai čia buvo galima uždirbti turbūt ir daugiau. Nukrito net iki 1,2,0 beveik, 1,2,0,30. Nukrito, tikrai pasakysiu, ne iki pačių žemumų istorinių, aišku, tai yra 30 metų žemumos, bet nukrito pačios žemumos yra maždaug 1,05. Tai šiuo atveju tikrai nėra kažko labai blogai. Visiemgi buvo sakyta, kad svaras yra krintančioje pozicijoje. Na, dėl ko toks kritimas, paaiškinsiu labai paprastą dalyką, tiesiog tai vyko naktį. Naktį matyti japonai su Australija ir Naujoje Zelandija pardavinėjo svarą. Kadangi susidūrė su likvidumo problema, tai yra neatsirado apskritai pirkėjų, na, reikia suprasti, Europos ir Amerikos rinkos mėgojo, dėl to kaina stipriai nukrito žemyn. Dėl žemo likvidumo, na, naktį apskritai būna mažesnis likvidumas, nes mažiau yra rinko žaidėjų, tai tokiu būdu buvo kaina nuspausta ženkliai žemiau, na ir kas pardavinėjot, kas klauso, tai aišku, mano visas apžvalgas, tai ir darot atitinkamas išvadas, tai tikrai galiu pasveikinti ir manau, kad uždirbot ne vieną tūkstantį. Taip, šiandienai sakyčiau vėlgi, jeigu visą tai rodo, kad na, korekcija kaip ir atgal buvo, aišku dabar kažkas galbūt ir sugalvoja pirkti šiek tiek tą svarą, bet iš esmės jo pirkti kol kas bent ir nėra argumentų, jau kad mes matom, kiek svaras dar turi potencialo kristi, jeigu jisai taip lengvai nukrito iki 1,2,0,30. Vadinasi, vietos dar yra labai daug ir manau, kad na, laikui bėgant gali jisai pakristi dar daugiau ir šiandieną per bedarbystę tikėtina, kad svaras dar pakris. Euras GBP analogiška situacija. Na, suprantama, kad investuotojai pamatė tokias žemas svaro kainas, puolė jį pirkti, na ir kai puolė jį pirkti, svaras kažkiek pakrito. Na, čia vėlgi reikia dar pasakyti, kad euras biškį prisidėjo su savo na, pareiškimais, kad vis tik skatinimo programos bus ir suprantama, kad euras šį rytą jau po to, sakykime, didelio svaro pigimo pinga, na ir pinga jisai turbūt bene visų valiutų atžvilgiu. GBP NZD, jeigu pamenat, vakar minėjau, kad reikia pardavinėti, kad buvo pramušimas, kad galimi dideli pelnai, kalbai apie 500-600 punktų, na ir tikrai vakar visi galėjot pasidžiaugti tuo pelnu, kas prekiavot, tikrai galiu pasveikinti, nuostabus pelnai, čia kalbai, na, jeigu mes prie vieno loto, tai tikrai buvo galima 3000 eurų mažiausiai uždirbti per vieną naktį, na ir santykinai, žinant, kas signalas susiformavo tik šią savaitę, tai tikrai puiki prekybos galimybė. Euras kadas čia vėlgi, nors ir Kanados doleris tarsi, na, iš esmės eina kartu su nafta, šiuo atveju euras vis tik tai yra silpnoje pozicijoje, na, ir aš jau nesu toks užtikrintas, kad čia mes pasieksim tą viršutinę ribą, žinant, kad eurozonoje bus skatinimo programos, būtent ekonomikos skatinimo programos, na, ir tie paketai tikrai greičiausiai, kad eurą nusmugdys Kanados dolerio atžvilgiu. Auksas pasiekė pirmą palaikymo lygį ties 1,250. Na ir apskritai visi analitikai šiuo metu sutarė, kad reiktų pardavinėti tiek naftą, tiek pirkti
auksą, kad nafta pasiekė, jeigu sakysim, 50,5 ribą, kad turėtų atšokti, nes susitarimai kol kas jokie nepasirašyti. O auksą sako, jau laikas pirkti, auksas atpigo pakankamai. Tie, kurie galbūt yra konservatyvesni, gali palaukti žemesnių kainų, tai yra stiprus yra palaikymas ties 1200 dolerių už unciją, bet 1250 irgi, sakyčiau, yra gera kaina. Na ir suprantama, vėlgi čia pasakysiu tokį dalyką, jeigu doleris brangs, na, išeis geri duomenys, suprantama, kad auksas turbūt važiuo žemyn. Na ir vėlgi dėl to aš vis tik tai rekomenduočiau palaukti to 1200 kainos ir tada jau tikrai užtikrintai pirkti geresnę kainą, na ir tikėtis netgi didesnio uždarbio. Svaras jena. Čia vėlgi įvyko tas pats pramušimas ir pakritimas. Na, pakritimas galbūt netoks ženklus kaip su Naujaja Zelandija, todėl kad jena pati buvo silpna ilgą laiką, na ir čia netgi matėm tokį nedidelį prieš kelias dienas augimą. Tai šitoj vietoj vėlgi pramušimas yra žemyn. Na, jeigu norėjo signalo, tai tą signalą kaip ir gavom. Ir jau žinant, kad jena ilgą laiką silpnėjo, tai yra buvo pinganti valiuta. Šiuo metu yra gana neblogas būdas parsiduoti šitoj valiutų poroj, tikintis, na, kad svaras vis tik pigs toliau, o jena darys korekciją. Tai vėlgi galima daryti prielaidas ir galima atitinkamai koreguoti savo prekybą. Na, stopas, aišku, suprantama, bent jau už šios savaitės aukštumų turėtų būti, jis, aišku, nebus mažas. Vėlgi, tokiai prekybai paprastai reikalingi didesni depozitai. Kągi, tiek žinių šiai dienai, visiems sėkmingos prekybos per Amerikos bedarbystę, tie, kas turit galimybę atvykti į Vilniaus ar Kauno ofisus ir tikrai galėsim paprekiauti kartu. Sėkmės visiems, iki.